Tai šiandien susitikom su stipriu varžovu. Ne per seniausiai žaidėm kitoje lygoje, Gudžiuose su jais, dėl trečios vietos, tai kaip ir toks pakartojimas gavosi, bet gera komanda, mes sulošėm neblogai šiandien, šiek tiek tikėjomės didesnių varžovų pastangumus nugalėti, bet matys jie pavargė po visą sezoną, o mes tiktais biški švelnesni buvom. Tai kažkaip viskas susiklostė neblogai. Išsibaudavo varžovai į pabaigą varžybų, tai šiek tiek palengvėjo, gal atsilaikė. Kažkaip labai neblogai iš trijų varžybų, dvi laimėjom ir tikimės toliau sėkmingai rungtyniauti. Pralošėm pirmos varžybos. Tikimės geresnių rezultatų kitose.